metų ilgėjausi. Ypatingai pirmuosius keletą metų. Vieną naktį verkdavau. Paskiau išmokau kalbą, pripratau. Bet visada galvoj buvo mintis, kad ateis diena, ateis ta diena. Ir kalbėjau apie tai su tėvais irgi. Buvo savaime aišku, kad kol sovietai yra Lietuvoje, negrįžiu, net važiuosiu, net aplankyti. Ir mes net nesvajojom, kad tai atsitiks toks stebuklas ir Lietuva taps laisva. Man labai skaudu, kad daugelis Lietuvos vaikų išvažiavo į užsienį dirbti, ilgisi namų. Reikia kurti darbo vietas. Ir čia galima visi mes kartu. Menas nemeluoja. Menas suartina žmonės. Nereikia ir mokėti kalbos. Vieną kalbą. Taip muzika, taip teatras, taip šokiai. Aš tikiu, kad menas, kultūra gali pradėti tą procesą, tą evoliuciją. Per daug sunkių vietų ir per mažai Lietuvos. Reikia parodyti ir gražią Lietuvą. Ir vienas iš svarbiausių dalykų – organizuoti ekskursijas, susitikimus su kauniečiais. Kad iš Kauno prasidėtų vienas iš didžiausių pasaulyje projektų. Per kultūrą į meną, toleranciją ir taiką. Viskas įmanoma. Reikia tik mąstyti, norėti ir veikti.